Tęsame laidą Nauja diena ir apie tai, kas po Prigožino maišto yra Baltarusija. Kalbame su Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto politologu Vyčiu Jurkoniu. Vyti, sveiki gyvi. Sveiki. Jeigu reikėtų taip į tą abstraktų klausimą pradžiai atsakyti, kas yra Baltarusija šiandien ir kaip pasikeitė gal jos vaidmuo visoje toj dėlionėje po Prigožino maištu? Koks tas atsakymas būtų? Aš manau, kad fundamentaliai tai netaip nepasikeitė, kai buvo pereinamasis kiemas, taip ir išlieka pereinamojo kiemo. Matėme Rusijos karius marširuojančius į Kijevo pusę iš Baltarusijos teritorijos. Dabar tokia kaip ir priedanga ar užuovėja yra bent jau retoriškai suteikiama Prigožino visai šutviai, bet iš principo tai... Man atrodo, Lietuva buvo viena iš nedaugelio valstybių, kurie pastarė dešimtmetį kalbėjo, kad na, dėja Kremliaus įtaka Baltarusijai yra milžiniška ir kad Lukašenka išsipardavinėja savo nepriklausomybę ir suverenitetą. Ir tai tik tais dar viena detalė prie viso šio bendro paveikslo. O Lukašenkos kodėl vis prireikia kažkuriam vaidmenį? Na, Lukašenka atlieka tokio vaidmenį, jie vienu metu su Vladimiru Putinu kaitaliojasi vaidmenimis, kas yra blogesnis, kas yra didesnis diktatorius ir taip toliai, kas labiau pažeidžia žmogaus teisės ir panašiai. Dabar vienas kita dangsto, nepaslaptis, kad Baltarusija visada buvo toks kaip tranzito zona apeidinėjant sankcijas ir Rusijos sankcijas Europai ir Europos sankcijas Rusijai ir iš to pelnėsi pinigus ir dėl to buvo patenkintas Kremlius lygiai taip pat šiuo tokiu žaidimu. Tai dabar, jeigu prisimenam tą epizodą 20 metais Liepos mėnesį berods prieš pat tuos sufalsifikuotus rinkimus, Lukašenka labai audringai išvarė ten Vagnerio karius, ten porą dešimčių jų, sakydami, kad čia Kremlius kėsinasi į suverenitetą, o dabar pats kviečiasi. Tai na, mes puikiai žinom, kad Lukašenka nieko bendro su nuoseklumu kaip ir neturi, išskyrus tą išsipardavinėjimą Baltarusijos suvereniteto, bet dabar tiesiog atlieka tam tikrą funkciją, rodinamas, kad neva Vladimiras Putinas sugebėjo suvaldyti tokią sudėtingą neva situaciją, bet kartu nėra jokių garantijų, kad iš tikrųjų tie Vagnerio kariai nepasinaudos Baltarusijos teritoriją tiesiog kaip tranzitu, vėl ramiai keliaujant į Afrikos kontinentą ar valstybės, ar persigrupuodami, tai šitą dar mes pamatysime, nes kol kas daugiau girdime tik tai, ar matome tik tai, kas mums primetama, tai, ką sako pats Prigožinas, tai, ką kalba pats Lukašenka, bet kuriuo atveju, jeigu aš būčiau Baltarusijos pareigūnas, Baltarusijos pilietis, visa tai, ką kalba Lukašenka, tai skambėtų mažų mažiausiai įžeidžiančiai, nes, na, nuskambėjo tokie pasisakymai, kad va, mes turime ko pasimokyti iš Prigožino kareivėlių, čia jie tokie labai patyrę, tai įsivaizduokite, jeigu jūs esate kariškis 10-15 metų dirbantis Baltarusijos sistemoje, jam dabar atveda keletą dešimčių ar ten keletą net šimtų zekų, tai yra ir nusikaltelių, sakant, kad dabar jie tave pamokys kaip kariauti ar kaip ginti savo valstybę. Na, tikrai smūgis atrodo demoralizuojantis žemiau juostas. Kodėl Baltarusija pasirinkta tokiai funkcijai, ne Sibiras koks nors, pavyzdžiui? Nu, šiaip ar taip, tai techniškai, lygiai taip pat kaip techniškai mes kalbame apie tai, kad neva Vagnerio visa šita organizacija yra kažkoje privati institucija, nors kaip ir visi supranta, kad na, negali būti pilnai privati. Tai bet kartu, kai tu vadini tai privačia institucija, lyg ir sakai, kad turi tam tikrą manevro laisvę, kad tos laisvės yra daugiau negu statutiniam kažkokiam pareigūnam. Lygiai taip pat ir su Baltarusija. Lyg ir nepriklausoma, lyg tais ir suvereni valstybė, bet žiauriai priklausoma nuo Kremliaus, tiek finansinė, tiek ekonominė, energetinė prasmėmis. Ir, na, kaip ir
relokuojami, ar yra intencija relokuoti tuos Prigožino veikėjus į Baltarusijos teritoriją. Na, jeigu relokuotumėt juos, nežinau, į Čečeniją turbūt nelabai sutilptų, į Tatarstaną turbūt nelabai jų kas nors norėtų, o Baltarusijos vadovai, režimo vadovai, kaip ir suprantama, tai yra gera proga vėl pardavinėti tą orą, meilę, bučinius, ten daug įvairių epitetų tam yra. Grinai pragmatinis toks dalykas įsiteikti Kremliui, galbūt ir finansinė dalis viso to yra, tai nedaug kur Kremlius ir turi kitur siūsti, nes tų draugų ar lojalių ginklanešių, kaip kad yra Baltarusija, nelabai Kremlius ir turi. O Prigožinas, kas dabar yra per figūra, ką jis gali bandyti, kalbant ir apie visą Vagnerį, nuveikti Baltarusijoje? Aš nežinau, ar jie yra suinteresuoti būti Baltarusijos teritorijoje, ar jie tenais ilgai užtruktų, ar ir nebūtų ten tiesiog tranzitu, bet iš to, ką matėme Ukrainoje, tai ir buvo viena iš tų struktūrų, kurie nuožmiai, žiauriai, su milžiniškais praradimais kovojo prieš Ukrainą. Ir čia kyla klausimas, kokie bus toliau ten pajėgumai Rusijos karių, neturint tokių veikėjų kaip Prigožino armija, kuriuos galėjai mesti į mėsmalę visiškai. Lygiai taip pat, na, suprantama, kad ši struktūra ir Prigožinas konkrečiai kėlė tam tikrą sumaištį ir Rusijos viduje. Ir tą maištą, kurį matėme, akivaizdu, kad tos įtampos niekur nesibaigs, tai reikėjo šiek tiek tą įtampos lauką kažkur tai pastumti, patraukti, tai tą atliko, bet vargu ar tiesiog dislokacijos geografijos pakeitimas tas įtampas ims ir nubrauks vienu mostu, nes problemos Rusijoje ir įtampos yra įsisenėjusios ir Prigožinas galbūt ir buvo tokių labai ryškių to simptomų ir šauklių, lygiai taip pat leido Kremliui identifikuoti tuos nelojalius asmenis, matysime vėlgi, kokie bus sprendimai dėl konkrečių asmenų, karininkų, valdininkų, tas procesas lygtais jau pajudėjo, taip kad apnuogino Prigožinas gausybę problemų Rusijos vidui, nemanau, kad šitą istoriją pasibaigė, jam bus tiesiog rasta nauja funkcija, ką jisai anksčiau yra atlikęs minėtose Afrikos valstybėse, kaip neva privati struktūra, leisdama turtėti tiek Kremliaus oligarchams, valdininkams, tiek ir vietos veikėjams. Jo, ir apie Vagnerio VIP sąrašus kažkokius sužinoti, ir Surovikinas ten atrodo buvęs, kas čia per sąrašai, ir Putinas apie jo žinojo. Aš nebejoju, kad buvo struktūros, kurios sekė šitos dalykus ir tai tik tai kelia papildomų įtampų ir spekulacijų, ar nebuvo kažkokių dar užkulisinių žaidimų, kuomet Prigožino visą tą šutvę buvo naudojamasi tam, kad vykdytum pleišto politiką. Akivaizdu, kad dabar visoje šitoje situacijoje tuo bandys naudotis ir tie, kurie nori kiek įmanoma labiau eskaluoti tas įtampas ir tuos įplyšimus Rusijos vertikalėje. Ir manau, kad tai yra labai pagrįsta, nes Kremlius pats tuo ir Prigožinas konkrečiai su savo trolių fermomis naudojasi ne kartą kaimyninėse valstybėse, tai šiuo atveju viskas parskrie bumerangų tam tikrą prasme. Kitas dalykas dar apie Ukrainą iš Zaporožės atominės elektrinės prieigų, atrodo, kad rusų daliniai traukiasi. Čia karinis ar politinis momentas? Aš manau, kad tiek viena, tiek antra. Kad yra spaudimas iš Ukrainos karių, tai yra neabejotinai, kad yra spaudimas iš tarptautinių institucijų lygiai taip pat konkrečiai dėl ir atominės elektrinės, nes po Kachovkos sprogdinimo ir visos katastrofos
suprantama, kad tai jokių būdų nėra tik tais dvi šalis klausimas, kad tai turi ne tik regioninio, bet ir pasaulinio pobūdžio pasekmes. Tai aš manau, kad tas spaudimas yra jaučiamas, bet šiaip ar taip viską galų gale lemia kariniai veiksmai ir čia tik tais reikia palinkėti sėkmės Ukrainos kariams ir kiek įmanoma labiau juos paremti tiek ginklais, finansiškai ir sprendimais lygiai taip pat dėl jų narystės NATO, nes jų moralė turi būti aukšta ir jie turi žinoti, kad užnugaryje tikrai yra visos euroatlantinės bendruomenės poveikimas. Kągi, dėkuoju labai už pokalbį, laidoje Nauja diena, šiandien jau tiek, pasimatysim jau kitą savaitę, kiekvieną jos šiokiadienį, 13 valandą, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.